Labadiena, su jumis kanalas Taro Akis. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individualus Taro kortų skaitimas poniai Jot. Ir jūs poniai Jot norite sužinoti, su kuriuo partneriu jums geriau pasilikti, su kuriuo vyru jums skirta būti. Situacija jūsų tokia, kad jūs turite šeimą, turite vyrą, vaikų ir turite to pačiu dar slaptąjį vyriškį, savo meilužį. Ir jums iškilo dilema, su kuriuogi vyriškiu jums lemta būti, su kuriuo reiškia baigti santykius. Pagal stichijas galiu pasakyti, kad jūs pati esate gimusi ant stichijų ribos. Pagrindinė jūsų stichija yra oro stichija. Ir kai valdo jūsų pagrindinė oro stichija, jūs esate idealiai suderinama su savo sutuoktiniu, su savo vyru. Tačiau, kai valdo jūs pagrindinė stichija, jūs esate absoliučiai nesuderinama su savo meilužiu. Kai jums daro įtaką ribinė stichija, tada jūs esate visiškai nesuderinama su savo vyru ir idealiai suderinama su savo meilužiu. Tai galbūt vien todėl, dėl jūsų pačios stichijų įtakos jums, jūs niekaip negalite apsispręsti, su kuriuo vyriškiu būti. Todėl, kad didžiąją dalį jūs suderinama su savo vaikų tėvu, o ne taip didelę dalį esate suderinama ir su kitu žmogumi. Tačiau, kadangi, kaip aš suprantu, susitinkate, na, vis vien daug laiko labai nepraleidžiate su meilužiu, kadangi, kaip suprantu, tebegyvenate šeimoje su vyru, tai negalite pajusti to momentinio nesuderinamumo su, reiškia, tuo slaptoju vyriškiu. Tai va, būna ir taip, ir taip, ir visai. Ir štai nedyčia atsiverčia kortai, kurias atsivertusias nedyčia kortas aš visada kreipiu dėmesį. Ir štai dugninė korta iš karto meilužės kortą krenta, o čia galvos skausmas, aišku, vienas iš reikšmių. Tai šiuo metu jūsų tas statusas toks, turėjimas meilužį ir slaptus santykius jūs vargina iš dalies. Ir jūs negalite apsispręsti, jau vien iš stichijų matosi dideli sviravimai. Tai jums vienu momentu atrodo su vienu, tai jums kitu momentu atrodo su kitu ir toliau ir panašiai. Na, toliau jau žiūrėsiu kortų parodymus. Pirmiausia, aš pradėsiu nuo jūsų santykių su meilužiu. Noriu pirmiausia nuo jo paties pradėti ir pažiūrėti, ką jis masto apie visą šitą situaciją. Jis masto, kaipgi būtų su finansinėm perspektyvom, jeigu jis būtų su jumis. Kol kas jisai strateguoja, dėlioja planą dėl perspektyvų, tačiau dar planas nėra sudėliotas. Tai jis sudėlioja, tai ir vėl jis grįžta į pradinę padėtį, kaip ir nieko nedarimo. Atrodo jam visai gerai, kaip yra dabar. Pagalvoja, kaip būtų, ir vėl grįžta į pradinę padėtį, kad ir jam ir taip, kaip dabar yra, visiškai yra neblogai. Na, jo jausmai, jisai jaučiasi neįpatingai kaip tame meilės trikampyje, iš karto trys kalavijai sminga į širdį, jau tiesiogiai galima matyti. Viena iš reikšmių šitos kortos jau tiesiogiai yra meilės trikampis ir kažkas tai ir toje situacijoje būna įskaudintas, arba vienu metu vienas, kitu metu kitas ir koks sprendimas bebūtų priimtas, kažkas įskaudinti liks. Toliau, kažkodėl jausmai pas jį griūva, nes jam šita situacija kažkodėl netinka ir nepatinka. Tas romantizmas, žinot, paskutiniu metu galbūt jam jau pradeda mažėti
ir nebepatikti visą tą situaciją, kokia vyksta dabar. Galimai jam nepatinka jūsų noras užmesti didesnius tinklus ant jo. Čia gali būti ir taip, todėl kad jisai dėl perspektyvų, tai jam gerai kaip yra, tai jisai pamasto, tai jis vėl grįžta, kad, reiškia, kad nieko nedaryti. Va, visi tie mainai, kokie vyksta tarp jų dviejų dabar, iš dalies jam geriau kaip yra dabar, negu, sakykime, kažką tai tokio kardinalaus keisti, todėl kad jisai vat, masto ir apie finansus, kaip čia būtų dėl griūties, kaip čia būtų dėl gyvenamosios vietos, kaip čia būtų su vaikais, jeigu tai praktiškai žiūrėti. Kad sakyčiau, visai jausmų nėra, tai ne, jie yra, bet jau šiuo metu tas meilės ar koks ten tas, be pasakyčiau, aistros jausmas, jisai mažumėlė pradeda maišytis su nemaloniais pojūčiais. Ką jis ketina daryti? Na, jis tikisi kažkokio tai... Jis tikisi valdyti situaciją, jis tikisi, kad aistra išliks, jis tikisi ateityje bendravimo, jis tikisi, kad viskas susitvarkys, jis tikisi, kad jam bus viskas palanku. Bet vat, didysis teismas, tai korta yra sudėtinga labai, tai yra jau karminis lūžis ir pasirinkimas. Taip kad, kaip bebūtų, jisai jaučia, kad jau vis vien ateina kažkokia tai riba arba. Sunku pasakyti, jisai labai strateguoja ir nežino, kaip čia būtų, jeigu būtų. Suprantate, labai ilgai varginančiuose santykiuose, jeigu tie santykiai jam bus nepalankus ir varginantis, jis gali ateiti iš tų santykių ir išeiti iš tikrųjų, taip aš pasakyčiau. Gerai, ką jūs mąstote apie jį? Jūs aklavietėje, bet išeiti negalite, norite išeiti, tačiau yra dar, reiškia, jūsų vyras, vaikų tėvas. Jūs esate suvaržyta, nors norite pabėgti iš tos situacijos, jūsų jausmai šitam žmogui. Žinote, net ir jūsų jausmai man neypatingai patinka šitam žmogui. Jums tas naujas žmogus, tas meilužis yra kažkoks tai lyg išsigelbėjimas, lyg pagalba, lyg atgaiva, lyg jūs kažkaip tai savotiškai juo naudojatės, jums praskaidrina dieną, praskaidrina gyvenimą, jums atsiranda didesnis gyvenimo džiaugsmas, kažkoks tai polikis su to žmogumi. Ir plius dar jūs kaip ir sekate jį, aš nežinau, ar jūs juo pasitikite čia pagal tas kortas, bet jūs, aš sakyčiau, šiek tiek prisibijote, ar jisai taip pat dar neturi iš šono kažkokių tai moterų, ar galimybių, ar pasirinkimų. Tai jums, sakyčiau, tie jausmai tokie neramus, nelabai kokie tie jausmai. O ką jums daryti dėl jo? Ir vėl tas galvos skausmas dėl tos visos meilės ir pasiūlymų. Šiaip tai kortos sako, baikite kurti iliuzijas, todėl kad jūsų galvoje tai yra labai, jūs daug prisikūrėte dalykų nebūtų, kurių nėra, arba jūs įsivaizduojate, kad tie kažkokie tai ateityje dalykai bus, bet dėja jų nebus. Jūs skraidžiojate iš dalies padebesiais, meilės padebesiais ir žinote, tą, ką jūs esate užmaniusi ir įsivaizduojate, kad tai bus su meilužiu, tai ne, šito nebus. Nesakyčiau, kad tai bus. Dabar tiesiai aš paklausiu, ar tas jūsų slaptasis gerbėjas, mylimasis, meilužis, nori su jumis šeimos, vaikų ir rimtų santykių? Kol kas tai ne. Pagal šitą kortą jisai kažkodėl tai, jisai jaučia, kad kažkas bus auka ir greičiausiai gal tai jis bus auka. Jis nenori dabar aukotis, nes jam kažkas tai yra nepatogu. Aš jau iš šitų kortų matau, kad
Jam kaip ir jūs patinkate ir viskas gerai, bet pradeda jį erzinti ir nervinti kai kurie momentai, kai kurios situacijos. Ir kaip taip tiesiai pasakyti, kad jisai nori prisimti visiškai 100% atsakomybę su jumis tuoktis, turėti vaikų, šeimą. Tai čia dar yra abejotina. Ne. Jisai tik nori labai aistringų, smagių, intymių santykių. Va tas šiuo metu tai jisai supranta, kad tas jam patinka, kad tas jam smagu. Bet kad dabar vaikai, šeima, tai ne, jis taip toli, ne, nėra pasiryžęs mąstyti, tuo labiau, kad pirmiausia jam rūpi ir finansinis klausimas, o kaipgi bus su finansais. Kaip su gyvenamoji plotu, kaip su vaikais, kaip apskritai su išlaikymu, su viskuo, kaip tie teismai, kas čia kaip ir taip toliau. Žodžiu, sudėtinga apskritai situacija ir kad teikti, kad jisai dabar nori, kaip jūs užduodate klausimą, kurį jums vyrą pasirinkti, tai galbūt dar reikėtų labai pasigilinti į tą klausimą, ar meilužis jūs rinktųsi, ar jūs turite kažkokių tai garantijų. Na, aš pažiūrėsiu, na, ar gal jūs ir išgirdote kažkokių pažadų pagal iliuzijų kortą, bet toli gražu taip nebus, taip kaip jisai ten žada, arba kaip jūs prisigalvojate. Ar jis jums davė kažkokių tai pažadų? Na, va, žiūrėkite, kvailio korta. Jeigu jis kažkokių pažadų davė, tai yra nerimta. Tai yra vaikiška, tai yra nerimta, tai yra neaišku. Gal čia yra ir vaiko korta. Galbūt jisai ir užsiminė, kad jisai jau norėtų vaikų, gal kada nors norėtų vaikų, gal kada nors norėtų šeimos. Bet iš principo, tai korta yra vaikiška, neatsakinga ir niekom neįpareigojanti. Jeigu jisai kažką tai rimko, kažkokių užuominų davė, tai nereiškia, kad jisai giliai širdyje visą tai ir darys, kad jisai tikrai pats žino, kad jis to nori, kad jisai tą priimtų, kad jisai, reiškia, na, visą tą šeimos modelį, koks turi būti, palaikytų, išlaikytų ir kurtų. Tai toli gražu pagal tas kortas neaišku. Gal kažko tai jums yra žadėjęs, bet kol kas tai yra, sakykime, kvaila būtų ir naivu tikėti kiekvienu žodžiu, kad jisai, reiškia, pildys tai, ką sakė. Dabar aš paklausiu taip, jeigu tas netyčia, reiškia, vaikas užsimegs, nėštumas, tarkime, kaip jisai reaguotų, tas jūsų meilužis, mylimasis naujas, slaptas vyriškis, kaip jisai reaguotų, jeigu jūs lauktumėtės nuo jo vaiko? Na, jam būtų kažkoks tai nesuderinamas dalykas. Iš karto tai jam prastokai jaustųsi, jisai tai tokios žinios nepasakyčiau, kad jisai lengvai priimtų sužinojęs. Ir vėl slaptumas. Kol kas man atrodo, kad labiau kortos linksta į tai vis dėlto, kaip bebūtų. Kortos linksta į tai, kad jisai. Čia dar ir gydytojo korta su slaptumu, ir santuoka krenta arba gydymo organizacija. Ar norėtų duoti išlaikymą? Vėl klausimas. Žodžiu, kortos yra tokios, kurios tikrai neduoda garantijų. Labai sunku pasakyti, todėl kad intymumas smagu. Ugningumas visas smagu, meilužio statusas smagu, bet atsakomybės prisėmimas, tai sunku, kas jam čia nesusiderintų. Pirmiausia, nesusiderintų, aišku, jūsų vyras, visas išėjimas, nepriėmimas situacijos ir vėl jisai strateguotų, kaip būtų. Jeigu būtų. Kortos yra neaiškios šitoje situacijoje, labai neaiškios. Jis gali vieną galvoti, vieną žadėti, vieną sakyti, o realiai, jeigu taip iš tikrųjų būtų giliai širdyje, tai to apsisprendimo pas jį ir nėra. Ir vėl krenta atsiverčia santuokos korta.
Dabar aš žiūrėsiu su vyru. Jūsų vyras priklauso ugnies stichijai, taigi aš dabar žiūrėsiu jo poziciją. Jo galvoje kažkas yra neaišku. Jeigu jisai dar nežino apie meilės tą trikampį ir apie jūsų meilužį, tai būkite budri, kad jisai kažką tai jau gali įtarti. Konkurenciją jis gali įtarti, išvykimus kažkokius, kažkas yra neaišku, su aistra yra galbūt ne viskas taip, kaip anksčiau buvo. Žodžiu, jis gali turėti galvoj įtarimų. Taigi, nenorite, kad sužinotų vyras, sutuoktinis, būkite atsargesnė. Jo jausmai. Na, jis mėgina ir šeimą išlaikyti, ir finansus palaikyti, ir išlaviruoti santykiuose ir dėl vaikų, ir dėl žmonos, ir dėl dar kažko, galbūt dėl namų, dėl viso bendro stabilumo šeimos. Dabar aš dar paklausiu, kas šita moteris, ar tai jūs esate kaip žmona, ar tai yra dar kažkokia tai įtaka. Na, jo jausmai yra tokie, kad vis dėl to jis gali jausti iš jūsų nepakankamą prielankumą, nepakankamą aistrą, nepakankamą meilę. Bet jisai mėgina laviruoti, mėgina tos santykius toliau puoselėti ir kurti. Dabar ką jisai ketina dėl jūsų, dėl šeimos daryti? Šiaip tai jisai dar kartą įspėja kortos, jisai nujaučia, pasibūna nuotaiko permainos ir jisai jaučia, kad jisai nelabai situaciją valdo ir nelabai jūs paklūstate tam valdymui, todėl kad jis jaučia energijos nutekėjimą kažkur kitur. O realiai tai taip ir yra, todėl jisai jau turi kažkokių tai nuojautų. Nežinau, ar jisai jas pasako, gal jisai ateity mėgins kažką daryti ar sakyti, ar stiprinti savo poziciją, tačiau jam nelabai sekasi. Turėkite omeny, kad įtampa tarp jūsų ir jūsų sutuoktinio auga ir jūs tą pasirinkimą apsiraminti su vienu ar su kitu vyriškiu turite priimti, todėl kad gali nusimatyti griūtis. Ką jūs mąstote apie savo vyrą, santokos kortą, kaip ir su toktinio kortą, bet iš tikrųjų mąstote apie santoką, bet šalia jūsų reiškia santokos kortos iškart krenta meilužio kortą, labiau jūs mąstote apie meilužį negu apie su toktinį ir jūs norite, jūsų galvoje yra palikti santoką ir lėkti pas kitą vyriškį. Jūsų jausmai jūsų vyrui. Jūsų jausmai tokie, kad jūs norite atsinaujinimo arba perversmo dėl teisingumo korta. Jums atrodo, kad galbūt labiau jūs traukia šiuo metu skyrybos ir reiškia pasitraukti iš santokos ir eiti nežinomais keliais su kitų vyrų. Ką jums daryti? Čia krenta štai jau jūsų sutuoktinis. Iš pradžių maniau, kad kortos patarė jums palikti sutuoktinį, bet iš tikrųjų tai toliau paaiškinamosios kortos krenta, kad jums reikia gudrauti. Jūsų išeitis yra tokia, kad dar matyti, ar tai laikas netoks, ar tai jums situacija netikus, ar tai jūsų meilužis nėra visiškai 100% apsisprendęs ir neturi pasiūlyti visiško jums stabilumo, todėl, kad yra gudravimo ir sukčiavimo toliau korta. Rodo, reiškia, ką jums daryti, pergalingai viskas atrodo, laimėjimas yra su vyru, bet toliau yra išėjimas. Ir toliau,
gudravimo eina kortos. Reiškia žinia ir gudravimas, o gudravimas tai matyt vėlgi slapti pasimatymai yra su kitų vyriškių. Tai va, sakyčiau, toliau greičiausiai situacija tęsis ir jums kortos nepatarė. Reiškia, pirmiausia, vien todėl, kad jūsų kitas vyriškis yra ne iki galo apsisprendęs ir kortos neduoda jokių garantijų, kad tai galėtų toliau, na, egzistuoti viskas kaip kita laiminga šeima, tai todėl kortos sako, kad jums geriau būtų likti šeimoje su savo vyru. Bet tik tuo atveju, jeigu jūs tikrai nutrauksite santykius ir sugebėsite atkurti ryšį toks, koks turėtų būti su savo sutuoktiniu, todėl kad sutuoktinis jau pradėjo jausti kažką tai iš jūsų, tiesiog nematomos energijos sklinda iš jūsų, kurias jis jau pagauna ir suvokia, kad viskas turi būti ne taip, kaip buvo ar turėtų būti santuokoje, santykiuose, geruose santykiuose. Todėl arba jūs turite apsispręsti ir likti šeimoje su vyru, arba toliau tęsti visus slaptus žaidimus su dideliu atsargumu ir dar su kitu. Taip kad, va, toks yra kortų patarimas. Jeigu jūs apsispręsite likti šeimoje, ar jūs sugebėsite pataisyti, pagerinti santykius su savo vyru? Iš karto krenta imperatorienė, tai jūs esate kaip vaikų motina, tai korta yra gera, stabilumas toliau krenta ir, na, kažkokios tai, sakykime, perspektyvos ir jėga. Taip, kortos vienareikšmiškai patvirtina, kad jums pats geriausias yra variantas apsispręsti ir likti šeimoje su savo vyru, su savo vaikais. Ir netgi jeigu jūs pageidaujate dar vaikelio, tai vaikelį turėti nuo savo sutuoktinio, todėl kad šitoje kortoje yra imperatorienė nėščioji moteris. Tai va, sakykime taip, jeigu jūs, reiškia, neklausysite kortų patarimo ir nutarsite mėginti gyvenimą susieti, va, iš karto atsivertė paslaptinga vėl korta, tai yra meilužės korta, jeigu būsite su kitu vyru, jūs taip toliau ir galėsite būti meilužė ir nei jokie artimiausių metų nėra numatyti, nesusidėlios rimti santykiai ir laimingi santykiai su tuo kitu žmogumi. Deja, kortų parodymai yra tokie. Aš linkiu jums teisingų sprendimų ir pasirinkimų. Apkabinu jūs, miela J, ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.